Sveiki, čia Ramūnas iš Atmerk akis ir šiame video parodysiu, kaip nustatyti užlaikymo režimą. Dabar kam toksai režimas reikalingas, tai pavyzdžiui, jeigu filmuojate saulėlėdį, saulėtekį, galbūt kažkokios gėlės įsisklydimą ar taip toliau, ir pavyzdžiui, norite pasirinkti, kad kas 60 sekundžių, kas 30 sekundžių fotografuotų nuotrauką, pastačius, pavyzdžiui, GoPro ant kažkokio tai daikto ir vieną vaizdą matant, fotografuotų ne iš vieno, ne filmuotų, bet fotografuotų, pavyzdžiui, kas 60 sekundžių, kaip nustatyti. Tai ką, pirmiausia, einame į mode, spaudžiame mode, nueiname į nustatymai, spaudžiame įeiti, tada nustatymuose einame iki pasirinkimo, kur yra užlaikymas, tai yra būtent toksai fotografavimas su laiku, paspaudžiame pasirinkimą ir mes galime tada rinktis. Yra 60 dabar sekundžių nustatyta, gali būti pusė sekundės, viena sekundė, dvi sekundės, penkios sekundės ir taip galime iki 60. Ir parodysiu pavyzdį, kaip tai veikia. Jeigu paimsime 5 sekundės, spaudžiame 5 sekundės, dabar nustatyta 5 sekundės, kaip grįžti į meniu, paspaudžiame šitą mygtuką 2 sekundės, grįžta į pagrindinį ir tada mums reikia eiti iki nustatymo būtent su nuotrauka. Ir dabar kaip tą padaryti? Tiesiog, kadangi 5 sekundės yra, jau nustatyta, aš spaudžiu mygtuką ir matot, sužibėjo vieną kartą. Dabar 1, 3, 2, 1, dar kartą. Ir taip matot, kad fotografuoja būtent kas 5 sekundės. Ir kaip mes matome, tai yra sumirksi raudona lemputė, kuri rodo, kad būtent tuo metu buvo fotografuojama. Ir taip galime iki kiek tik norime. Tai aišku, 60 nustačius galime ir visą dieną fotografuoti, jeigu užteks akumuliatoriaus laiko ir jūsų kortelė, jeigu tuščia, tai galima ir 2 dienas fotografuoti ir kažkiek daugiau. Aš aišku, čia tik tai darau prielaidą. Tai taip, jeigu kažkokių klausimų turit, galite komentuoti žemiau. Ir kaip sustabdyti, tai yra tiesiog dar kartą paspaudžyti viršutinį mygtuką ir jis automatiškai sustabdytas bus. Ir nepamirškite tik tai vėlgi nustatyti, grįžti į meniu tą meniu, kurį norite, kad neliktų. Jeigu toliau norėsite fotografuoti, įsijungs vis tiek tas pats režimas. Tai reikės pakeisti ar tai filmavimą, ar tai fotografavimą.